Ok, Ignai, tai kokie įspūdžiai po pirmųjų treniruočių? Kol kas viskas gerai, automobilis tvarkoja, nepadarėm jokių kažkokių lemtingų klaidų, svarbiausia nesudaužėm automobilio. Trasa pakankamai atnaujinta, daug kur naujas asfaltas, jisai visai slidus ir dar vis reikia padirbėti su stabdymo zonom, bet iš esmės esam visai patenkinti rezultatais ir automobiliu ir trasa. Kiek stebėjau rezultatus ir vieno rato įveikimo laikus, tai jūs maždaug 1.5 sekundės lenkite kitą analogišką automobilį važiuojančią komandą, tai Dagilių su Kupčiuku, bet beveik sekundę atsiliekat nuo vienų modelių senesnio Porsche, tai Vanagas su Blikemolinais. Kodėl tokie skirtumai dideli? Vėlgi, Dagilių komanda važiavo prieš tai treniruoti, manau, kad trasa buvo kiek mažiau nuvalyta automobiliu, dėl to galbūt takoja rezultatą. O Blekemolenas toks vairuotas, nuo kurio na, gal visai ir negėda iš kartai sekundę gauti. Aišku, bandysim pasigerinti rytoj ir žiūrėsim. Manau, kad viskas dar tik prasideda, savaitgalis ilgas, todėl mes per nelyg smarkiai neforsuojam įvykių. Pats turbūt esi išbandęs visą įmanomą Porsche gamą ir ar galėtum palyginti va, šitą 991 modelį su 997 tuo senesniu? Jisai buvo gal kiek aštresnis, truputį sunkiau prognozuojamas, bet jį būdo lengviau galima pagauti tada, kai paslysti. Su šitu automobiliu paslydus jau jisai sunkiau susigaudo kelyje, sunkiau jį gražinti į teisingas vėžes ir tada, na, be bejonės stengiasi važiuoti šiek tiek atsargiau. Bet iš esmės manau, kad jisai tokioje trasoje yra labai panašaus greičio kaip ir 997. Gal per treniruotės, jeigu teko stebėti kitų konkurentų laikus, gal buvo kažkas, kas labai nustebintų, labai gerai pravažiuotų ar labai prastai? Realiai mes panašiai ir tikėjomės, tarkim, iš konkurentų. Vis tiek visi, manau, kad dar nepradėjo spausti. Ir manau, kad rytoj po kvalifikacijos vis tiek gal bus kažkokių staigmenėlių, bet vėlgi, kvalifikacija nėra viskas, tai tiesiog manau, kad, na, žiūrėsim, kaip bus ateityje.